Labas vakaras, sveiki atvykę į Kauną, į Kauno Dariaus ir Girėno stadioną. Top sporto lyga jūsų dėmesio per LRT Plus. Kauno Žalgiris prieš Panevėžio komandą. Kovojo dėl išlikimo lygio šiais metais kol kas. Kamuolys vartuose. Noelis Zamboa siunčia linkėjimus ir rodo, kad jis čia yra bosas Kauno Dariaus ir Girėno stadione. 25 minutė. Panevėžys muša pirmąjį šių rungtynių įvartį. Noelis Embo pasižymi dabar. Antrasis jo įvartis šį sezoną Top Sport A lygoje. Skirtumas, kuomet rungtyniauti pilname stadione ir stadione, kur skaudus susidūrimas. Matysime. Atšaukiama geltona kortelė. Ir traukiama raudona. Dar vienas aukštas kamuolys. Galiausiai tą kamuolį griebė Vytautas Černiauskas. Dangubičiaus. Smūgis. Džys. Geras jų perdavimas, ataka tęsiasi. Smūgis, oi! Kolšnikovas. Kamuolį perdavimas. Kamuolys neatsiduria vartuose. Ir vėl jau minėtas Armandas Kučys. Buvo pirmas prie kamuolio. Viskas, tai yra pabaiga. Baigėsi šios rungtynės. Panevėžys šeštuoju bandymu galų gale laimi rungtynės.